kartos labai geras. 12 taškų iš 12. Galbūt norėsiu šiek tiek sausesnių varžybų į savo vartus, bet nugalėtojų teis negali. Laimėjom 12 visus 4 varžybas. Tai manau, tai tikslas buvo ir išliks iki pat sezono pabaigos laimėti viską. O Europoje tikėtis ir tikrai manau, kad iki vasaros pasieksim optimalią formą ir kovą duosim visiems. Teko mušti ir Celtic'ui Rangers'ams, ir Dinamo Zagreb'ui. Ir gal grožių nebuvo ten tokių įspūdingų, bet visi golai buvo. Va, surinkti ne prieš Slovėnus. Ten Nikoliūnas pakabino ir atskridau kažkaip tai įmušiau golą. Suarės, Senery, Rūnis, galbūt Defo, Tottenham žaidė. Teko toks malonumas tokio lygio žaidė prieš juos pažaisti ir buvo smagus savęs pabandymas. Ir pamačiau, kur ko trūksta ir ant ko reikia dirbti. Iš blogos pusės tikriausiai, kad ten Čiurnavos nenulūžo. O iš, čia prieš 3 metus gal. O iš geros pusės tikriausiai gal prieš pusę metų visas gėris atsitiko ir kol kas viskas gerai. Teko vieną kartą. Iš Škotijoje vėl. Treneris kvietė keisti. Po traumos buvau ir kvietė į aikštę eisiu ten likus 15 minučių. Pralošinėjau, atrodo, ar lygiom, reikia būtinai laimėti. Ir sako, kad į polimą eisiu, keis polėje, tai nesupratau, iš pradžių buvau čia vakavai, bet tai pakėlė, kad jis jas, kad keičia mane ir aš keičiu polėje, visas stadionas nutilo. O paskui dar didesnį tėlą pasidarė, kai pamatė, kad aš į polimą bėgu. Bet pirmas blynas neprisvilo ir jis vienintelis buvo. Laimėjom 1-0, atidavau pasą, kelis kartus dar išvedžiau ten kraštinius mūsų, bet po to laiko daugiau ne. Tai ten Škotija, tai tas pats, kas Lietuvos žemaičiai vadinkim, gal taip, savo akcentą. Ir po 7 metų Škotijos nuvažiau kai į Angliją. Ten jie manęs nesuprato, aš jų nesupratau. Ir vieni kitų klausim, ten kas angliškai šneka, nes keista buvo, vadinkim, tas tenais gal jų ta teisinga buvo anglų kalba, kažkokios man atrodė klaidingai. O, na, galūnių tie visokie nukandžiamai ir atrodo paprasti dalykai. Jo, tiesa, ir buvau ten peržiūrėjai porai savaičio. Ir pasiūlymas buvo, bet vadinkim, per silpnas buvo jau tas pasiūlymas ir teko atsiskaityti. O anksčiau buvo drakonų kova. Sungokas senais kovojo su visais. Vieną kovo seną mėnesį laiko bėgdavo už mokyklą žiūrėti. O dabar galbūt brangioji kaip man. Simpsonai, va, Simpsonai žiūrim. Daug dieviai išauks geri. Ir nu ką. Sunkus darbas, atsinešimas 100% į futbolą ir reikia tikėtis, kad pastebės kažkas. Šok su manim. Va toks jau atsimenu, va, pašok norėčiau. Kai vienas namuose būna ar su draugė, va, tai pasirangom, pasišokom, o šiaip viešumui vadinkim, gal tiek drąsos nėra, tai va, būtų geras gal pabandymas. Tai tikriausiai bus Anglija, kadangi ten negali žinoti, kas laimės. Favoritų stiprių, vadinkim, iš gal klubo pavadinimo yra, bet pagal žaidimą, ypač jo šiais metais, labai daug nustebusi tikriausiai bus ir visada ten smagu žiūrėti, kovo iki paskutinio. Kadangi buvo antrokas, atėjo treneris į klasę ir paklausė, kas norėtų žaisti futbolą, kadangi berniukas 8 metų, mano energijos buvo daug ir išsiliet buvo ir paprasčiausiai pakėliau ranką. Nu kur čia pasikėlė, buvo daugiau visas dėmesys sportui skirtas, o beje pats galėjau parašyti. Nu, dėl trenerio darbo tai tikrai galiu pasakyti kategoriškai ne, tiek kantrybės neturiu. O futbolas gal labiau rimtesnis, gal dabar daugiau komandų, kurios tarpusavį daugiau kovoja. Anksčiau, kai va prieš 10 metų buvo ten biškiai paprasčiau, laikai kitokie buvo. Dabar gražu žiūrėti, visi kovoja, visi stengiasi ir
Duok dieve, kad tai kuo toliau bus gražiau. Dar Žalgirį gal sunku būtų įtraukti į tą visą sąrašą, bet manau, Harsas buvo irgi 7 metai. Labai apsidžiaugė, kadangi mama jau nuo pat mažumės jau buvo mano reporterė. Visas naujienas futbolo man sako, nors ir pas internetą tai ir taip toliau. Ir vis tiek man viską pranešinėja ir džiaugiasi kiekvieną gerų straipsnį. Ir man atrodo, tai daug džiaugsmo suveikia. Teko, man atrodo, visur pažaisti. Bet praktiškai nuo mažin galima sakyti, jau nuo paauglystės centro gynėjo, kaip žodžiu, taip ir iki šiolį. Ui, Alda. Nes mažiausias pats jisai yra, pats skudžiausias mažiausias. Nieko net nekišau, kas kaip buvo. Ir ypač dabar iš tikrųjų labai mėgaujuosi futbolu savo Žalgirį, kadangi su daugeliu žaidėjų mes žaidė rinktiniai ilgą laiką. Ir tai gaunasi ne vien tik tais futbolas, kad reikia ateiti, atsitreniruoti ir eit namo, o ateinam ir mėgaujamas futbolu. 14, 16, nu tai virš 20. Daug nepasakysiu, virš 20. Keletas Kaune, 15 man atrodo Harcuose ir porą už Rangers. Planas toks, kad iki pabaigos žaisti Žalgiryje, kadangi vis tiek 9 metų užsienyje daug davė ir jau buvo labai ir pats laikas ir noras grįžti į Lietuvą. Ir sutapo taip, kad daug priežasčių buvo. Taip padaryti ir lengvai pasirinkau žodį. Atsiemant taurę net apsiverkiau, tai manau daug pasako. Ir kiek ten visa reikšmė buvo, kadangi dar buvo derbis. 110 metų nebuvo tokio derbio, tai ten be abejo ir spauda, ir fanai, ten visi sukėlė ažiotažą. Tom varžybom ir tai ten buvo kažkas tokio ir sakau, atsiemant taurę net ašuras pradėjo bėgti. Tai buvo, man atrodo, viršūnė karjeros.